Gerbiami jaunieji, šiandien jūs tuokėtės ir kuriate šeimą, gerai suprasdami savo pareigas ir atsakomybę vienas kitam, tėvam, tautai ir visuomeniai. Tauriu jausmu jūs jungiate savo likimus į vieną ir visų mūsų akivaizdoje įsipareigojate drauge žengti gyvenimo keliu, vienas kitą mylėti, gerbti ir būti ištikimais, kad ilgiems gyvenimo metams įtvirtintumėte šios dienos laimę. Ir jie gyvena ilgai ir laimingai. Tai linkim, kad šitą pasaką jūsų tekstus amžinai. Klausykit vienas kito, mylėkit vienas kitą. Būkit ilgai laimingi ir būkit visada laimingi. Va štai. Lietuvos Respublikos vardu Robertas Paščiukas ir Silvija Paščiukienė skelbiami vyru ir žmona.